Atvažiavo anukas į kaimą, pas senelį, nu, pavasarot. Anukas jau toks 19-20 metų, jau toks jau kaip ir bernas toksai. A, kaime mergų nėra, vaifajaus nėra. Apžiūrėjo su seneliu ūkį, nėra ką veikti, ir taip, ir sako, senelį, nu, kaip čia sakyt, suplanuota, kad aš čia būsiu 3-4 dienas, bet pusdienis praėjo ir kaip ir, jau kaip ir viskas aišku, čia to veikimo tam kaime nedaug. Senelis sako, tai ką, aš žinau, anukylis, tai gal paimk šonį, supranti, paimk šautuvą įsijį mišką, nu, pašaudysi, žinai, nu, visą atrakciją. Nu, anukas sako, gerai, pasiėmė šonį šautuvą. Gal po 1.5 valandos grįžti, sako, senelė, klausyk, o tu dar šunų turi? We'll be right back.